koks gražus jisai. Ar ir aš gražus? Kvar, kvar! Dailesnio kaip tu neužsimušęs nerastum. Kojos kaip basliai, o visas nosies galas kabo lyg koks maišas. Varna, varna, nekirkink mano vaiko. Kas mane duos kirkinti? Betogi juk tai grina teisybė. Būk išmintingesnė, nesikabinėk prie mažų ir jų neerzink. Jeigu apie išmintį šnekėsim, tai aš visokio gudrumo kimšte prikimšta. Jau 100 metų čia gyvenu ir mačiau ištisas briedžių ir žmonių kartas mirštant. Vis tiek tavo senatvė neišgelbės tavęs, jei savo sukempėjusio liežuvio nevaldysi. Dar šį rudenį žvejai pagaus tave ir galvą nusukę, žiemai druska užsūdys. Jau ilgiau netversiu, bėgsiu ir išmušiu iš beržo aną tarškalinę. Tavo kojas kaip lazdos, o barzda nei tas ubago maišas. Dabar, sūneli, papūsk vėjų į rankovę. Mes esame keliaujantį kopą ir per 100 metų užpustome kaimus, medžius ir senus žvejų kapus. Jaunasis briedi, nedundėk taip garsiai kanopą į žemę, kad neprižadintum tų, kurie žvejų kaimelyje mėgti užpustyti po šią kopą. Daug metų jie ten mėgti. Ir kangi tau drumsti jų ramybę. Negražu jaunam briedžiui tai bliauti. Tėti, žinai, ką man kuždėjo smėlio kopa? Tikriausiai apie praeitį. Daug metų jį apie tai pasakoja.